Você ganha mata você? Tá. Pok, prieš žmonių. Stau. Ir bus parašytas pareiškimas prieš tave. Atėjau pažiūrėti, kaip tu filmuoji. Tai malon. Įdomu, ką tu filmuoji. Malon. Kai teismas pasakys, kad negaliu jūs filmuoti, ponai, aš sakau, tada aš tikrai pravažiuosiu su dviračiu pro jūs ir palinkėsiu jums geros darbo. Aš noriu pažiūrėti, ką tu filmuoji. Tu filmuoji dėl manęs, man negaliu. Bet tu man irgi parodai, ką tu filmuoji. Tave nuoga filmuoji. Jeigu nuoga, tai žinai, ką tik? Jūs nesikabinėkit prie manęs, gerai? Nes tai, ką jūs kalbat, gali atsisukti prieš jūs pačius. Aš jūs apkaltinsiu kaip priekabavimu prie manęs. Negaliu ramiai atsisėsti? Aš negaliu ramiai atsisėsti? Aš jums kalbėjau. Ko jūs čia atsistojat prie manęs? O ką? Ruošitės gal atimti vaizdo kamerą? Jeigu jūs ištrinsite vaizdo medžiagą, yra programos, kurios apkūrė. Tai jums tik darbus blogiau. Čia nebe tas Nikonas, kurį jūs tasi atėmėt iš manęs. Čia yra kitas, geresnis. Mane tavo darbai visai nedomina. Atsikabinkite, gerai? Aš norėsiu filmuos. Teismas pasakys, negaliu, aš puiku pravažiuoju pro šalį. O jūs čia pasakytis, man mažas viršininkas esate.